Tu, gražuoli, palauksi dar, man reikia grįžti prie video. Na štai, video biškį apsimėčiau, du video apsimėčiau ir turbūt tiek pat, kiek jums, tiek pat ir man. Įdomu Aero antro apžvalga, bet žinokit, žinai kas man dar labiau įdomu, kaip šitos baterijos krausis nuo mano sistemos su powerbanku ir tokiu mini transformatorium. Tai nes šitas reikaliukas buvo pritaikytas mano Aero baterijom ir jau pagal jų įtampas tiek, kiek jiems reikia. Tai taip, patiduodam dabar 16 voltų, jungiam į sistemą ir paleidžiam krovimo baterijos. Nu va, kraunas. Ir kiek aš domėjausi, nuo šitos baterijos įtampos nelabai kuom ir skiriasi šito naujo drono. Tai realiai dabar jau yra vakaras, hebra, tikrai aš jo netestuosiu, neskraidysiu ir neanalizuosiu. Man dabar pastarosios kelios dienos tikrai tokios išsunkimo, tai nežinau, rytoj dar tą spėsiu padaryti, nes dar kitų reikalų pilna. Tai dabar pasižiūrim bent baterijas, ar jas krauna mano powerbankas, jeigu ne, tada reikės šitą prietaisiuką pakeisti arba tiesiog pakoreguoti. Taip, taip, taip. Nes iš dalies tai yra vienas svarbiausių faktorių. Kad tas dronas gerai skraido ir gerai filmuoja, tai čia visi žino. Bet kaip va jį, ar pavyks jį sėkmingai krauti kelionės eigoj? Dabar reikia išsiaiškinti. Ne, tai kad jį eina krautai, čia nėra net klausimų, viską įmanoma padaryti, tiesiog klausimas, ar tai reikės kainuos papildomai laiko, ar viskas čia bus gerai ir su mano šita dabartinė sistema. O, oho, medžiagėlė vidui, eina savo, kaip fancy. Nice. Čia viskas gražiai ir sudėta, aš kaip suprantu. O. Kaip patogiai, didžiai padarė. Išsitraukiu ir gali jau iš karto varyti skraidyti. Nu va, viskas gražiai. Dronelis. Taip, pultas, ten bus baterijos. Pultas jie padarė visai kitokį. Pulto, jisai toksai žymiai grėsdiškesnis ir telefonas montuojasi viršui, ne pačioj. Na, žodžiu, parodysiu, bet sakau, pirma baterijos bus čia. Jos žymiai didesnės, sunkesnės ir todėl jos yra ir ilgiau laiko. Vienas mano pažįstamas nusipirko, tai sakė, ore laikosi 32 minutės dronas. Na, žodžiu, biškiai užpjovo grybą čia aš, nes aš galvau, kad kombo komplektacijų prieina ir automobilinis pakrovėjas, bet ne. Visgi standartinis pakrovėjas, ne šitas. Šitas, tai išeina vienas laidas krauti bateriją drono ir kitas laidas krauti drono pultą. Tai dabar uždėjau krauti. O apie automobilinį čionais net niekur neužsiminta ir nėra. Tai dar va toks yra hubas papildomai, jeigu tu nori savo bateriją naudoti kaip powerbanką. Tai tu gali pasijungti į šitą reikaliuką, čia išeina 2USB, bet ta prasme, kas naudoja drono bateriją kaip powerbanką. Nu, ir tai visi taupo tą energiją dronuose, o dar tu jį naudo kaip powerbanką. Nu čia, ekstra atvejais. Hubas, čia kur įsidedi visas baterijas, čia vienas pajungimas. Filtrai ND, kurie būtini iš dalies filmuojant. Atsarginiai valdikliai, šitas virtelės, laidai, nors čia nais viskas
komplektuojama labiau pritaikant su Apple produkcija. Net ir ant dugno parašyta Made for iPhone. Works with iMovie and Final Cut Pro X Mac. Ir žodžiu, čia va, visas yra sąrašas, kas yra toj dėžiai ir automobilinio pakrovėjo nėra. O jisai šiaip man būtinas krauti nuo mano powerbanko droną. Tai tik užsisakiau pakrovėją, kažkaip nepagalvojau, gal jisai yra. Tai, nu, tikiuosi ateis iki kelionės, jeigu neateis, tada reikės ieškoti autorizuotos parduotuvės Lenkijoje arba Vokietijoje, kur gaučiau tą pakrovėją. Na, bet manau, nu, iki 22 turėtų ateiti. Tada jau galėsim išsitestuoti. Nu, turės sukrauti, viskas ten normaliai. Tiesiog reikia gauti dabar tą pakrovėją. Nu jo, daugiau kaip ir viskas. Čia nais nieko nėra. 3 baterijos bendroje sumoje. Ir va pats dronelis. Jaučiasi sunkesnis toksai. Jau ta kamera kaip zoomo, kaip pro. Nu, man asmeniškai jisai nėra jau toks gražus, koksai mano Eras pirmas. Man tas Eras pirmas, nu, toksai visai kitoks. Dabar jis pradėjo taip šabloniškai štampuoti. Tas dizainas nesikeičia. Nu, bet dydis lyginai dar mažas jisai yra, nes aišku, didesnis už mano, bet už zoomą, antrą, už pro 2, už pro, nu žodžiu, už visus yra jisai mažesnis. Bet ne mažesnis už mini. O va, pavyzdžiui, Eras pirmas, nu, kurį aš turiu, tai jisai už visus yra mažesnis. Už Sparką, už mini, sukomplektavus, ta prasme, sudėjus, neišskleidus, bet jau sudėjus, jisai yra už visus mažesnis. Tai toksai didelis bonusas. Na, bet šitas svorio ilgai skraidys, tai bus gerai. Propeleriukai, tai jo, reikės susidėti propelerius, nes dar čia nėra. Na ir va, čia nais mano senukas. Tai aš savo senuką galiu turėti rankoje taip va, su pultu. O jau šitą tai reikės būtinai dėti čia, nes čia specialiai yra ir toksai dėklas, skirelis tam dronui, tai jau turi iš karto tokį, o nebe tokį. Tai va tau ir kompaktiškumas, nors jisai kaip pats dronas, tik biški didesnis, bet supakavimas yra ženkliai didesnis. Neapsigaukite. Nes kai išeina naujas kažkoks daiktas ir tu iš karto nusiperki, tai atsiranda ir bugų dar visokių, strigimų. Todėl iš tos pusės geriau pirkti biškį senesnį modelį. Nu, bet jau yra kaip yra, ta prasme. Testuosim naują. Bet į kelionę vis tiek imu savo senuką. Pasimsiu senuką, just in case. Aišku, dar griozdo, ta prasme, dar daugiau elektronikos, bet aš jo nekrausiu specialiai nieko. Jeigu labai reikėtų, kažkas atsitiktų, tada jau imsiu senuką. Tie galvos skausmo čia visokio. Kad noris, kad viskas įvyktų gerai, sklandžiai ir dėl to reikia tikrai ne vieną žilą plauką paukoti iki kelionės. Kelionės, jeigu tau viskas sprendžiasi. Nu, aišku, blogiausias atvejis, blogiausias. Negaučiau automobilinio pakrovėjo. Vadinasi, iš to žaisliukos galėčiau krauti tik tais nuo 220, nuo rozetės. Tai 3 baterijos po pusvalandį laiko. Tai gaunasi 1,5 valandos ore. Sąlyginai man užtenka pilnai 7-8 minučių. Tai kaip ir nemažai suskraidimų gaunasi su tom 3 baterijom. O tada jau ieškai kokio kempingo. Nes aš jau save pažįstu, aš mėgstu dramatizuoti kartais. Ir prieš Skandinavijos kelionę daug dramatizavau dėl tų saulės panelių ir panašiai. Ir vis tiek reikia vertinti tai, kad Dunojus yra gan turistinė upė. Ten daug turizmo, daug vandens turizmo, daug visokių pakrančių, prieplaukų, receptionų, visko, ta prasme. Ta prasme, ir miestelių, miestų. Tai, manau, jau ekstra atveju galima ir ten kažkur sustoti, atsargiai
nueiti tos pačios kavinukės į ranto Dunojaus kranto, tikrai čia prisižiūrėjau jau Google visokių tų vaizdų, nueini pasikrauni. Aišku, nesakau, kad visur tai bus, bet tarsi yra vis tiek reikia palikti tokią galimybę, nes visko gali būti. Tai nereikia man dėti kelnes, viskas bus gerai. Ane? Gerai, kraunam droną, o aš einu ilsėtis, nes žodžiu, visą dieną prie kompo. Iki bičiuliai, gero jums vakaro ir susimatysime rytoj.